labas rytas. Dabar truputis po 4. Truputis po 4. Šiandien vėjukas bus didesnis. Kažkas apie 3 metrai per sekundę. Gali būti ir daugiau. Tai su vėjuku eisim šiandien. Tradiciškai pusryčiams avižos. Ir viskas. Baterijos kaip ir užsikrovusios. Daiktai sukrauti. Dar tik biškį maisto reikia įsimesti kuprinę. Ir viskas. Ir važiuosim iki Antuko. Ir fūrom užtverta. Blema, blema. Dabar žiūriu alternatyvius maršrutus į Antuką. Tai, nu, yra alternatyvus, bet ta prasme, kaip čia geriau parodyti. Nu, aš noriu kopti nuo slidinėjimo centro tiesiai viršų. Ir kitas yra alternatyvus iš priešingos pusės, bet kad ten atsidurti, tu turi vis tiek pravažiuoti šitą kelią. Aš dabar esu maždaug čia kažkas tai tokio. Ir žodžiu, aš vis tiek turiu pravažiuoti šitą nesąmonę, šitą grandinę, kad apvažiuotų Ugnikalnį. Kito kelio realiai nelabai yra, o jeigu ir yra, tai ten koksai 6 valandų kelias. Po paraliais. Jo. Arba, kaip sakė Rinaldus, kai dar šnekėjo čia su tuo šitu Konof Rangeriu, kad tipo yra galima patekti į parką ten nuo 9 iki 3, ketvirtadieniais, penktadieniais, kažkas tai tokio. Tarkim, šau tokį atvažiuoja 9 ar ten kada. Nes taip pat rekomenduojama, kas atvažiuoja tipo vėliau, tai slidinėjimo trasa, nu, eina ties stulpai ir pačiam viršui galima įsikurti palapinę, dar kažką, kas atvažiuoja vėliau, kad sekančią dieną damušti Ugnikalnį. Tai tipo atvažiuoti, tarkim, dieną, pasimt palapinę, viską, maisto, ten užlipti ir likti, ir negrįžti, nes šiaip užsidaro ten 3 dienos ar kada, tipo visi turi grįžti ir negrįžti. Gal variantas, bet čia tas tik tais gali būti ketvirtadienį. O dabar yra trečiadienis. O iki kito Ugnikalnio Lonkimai, jo, jei neklystu, 4 valandos kelio nuo čia. Tai dabar tuo 6, nu, tai ten 10 valandą tik parsirasiu. Jo, ir čia esmė, kad tą Ugnikalnį čia važiuok kaip tu nori, aplink tą Antuką, čia visur tas Konof yra. Ir tie visur posteliai ir visur aptverta. Tai tu čia rankiu kiek tik nori tų maršrutų, visur privažiavimas bus toks pat. Nu ką, tai taip, dar susiskambinau su Rinaldu, pasitiksinu dėl laiko, tai jo atsakė, čia nes galima patekti tarp 9 ir 3. Tai bet kokią atveju šiandien nepateksiu, nes šiandien trečiadienis ir čia manęs niekas niekur nepraleis. Tai kad negaištų laiko, važiuoju iki Kopakė. Tai yra sekantis Ugnikalnis už 4 valandų kelio nuo čia. Ir tada apsižiūrėsiu, kaip tenais, ar tenais ta pati situacija, ar ten viskas ok ir galima kopti. Tada šiandien atvažiuoju iki ten, apsižiūriu ir tada, jeigu viskas ok, rytoj anksti ryte kopiu į Kopakę. Dabar tiesiog neverta čia nais gaišt laiko prieš tos grandinės. Tiesiog reikia kažkokio greito sprendimo, nes laikas tiksi, dabar yra 28 diena, o gegužės 10 dieną aš jau noriu būti Santiago, kad susitvarkyčiau ir mašiną, ir visus daiktus, ir bagažą, ir panašius dalykus. Plius dar COVID testą turiu pasidaryti prieš grįžtant į Lietuvą. Tai man lieka iš tiesų 12-13 dienelių, jo, iki Santiago. Tai dabar kiekvieną dieną iš tiesų svarbi ir negaliu aš jau taip žaisti labai. Tai važiuojam iki Kopakio, tai būsim 10:30, pusę 11, bus šviesu. Pasižiūrėsim, kaip ten kas yra. Sau. Nu-ką, spėsit, kiek litrų vandens čia išteka per sekundę. Manau, sočiai. Bet tokia siaurutė elektrinė, bet galinga. Tai va, dar čia žodžiu sukontaktavau su žmonėm, panašiai. Tai nuo rytojaus dabartinis ugnikalnis, link kurio važiuoju, Kopakė. Ne, man jau biškai maišosi. Jo, Kopakė. Kopakė. Nuo rytojaus 5 val. ryto patenka į pirmą zoną, ta prasme tas regionas. Tai vadinasi, vėl tenais viskas bus uždaryta. Tai aš kaip tik tuo pat metu ir pradėsiu kopti. Toks yra planas, tai kaip ir turėčiau suspėti jį kopti. Kitas dalykas, sekantis ugnikalniai Lonkimai ir Chaima, jau jų nacionaliniai parkai yra uždaryti jau kuris laikas. Tai ir ten pavyks patekti. Skambinti bijau. Nes kur turbūt beskambintum informaciją, viskas sakytų, kad yra uždaryta. Tai net neverta, čia labiau reikia važiuoti, rizikuoti ir bandyti ir žiūrėti. Tai dėl tų net neįsivaizduoju. O dabar dėl Antuko, į kurį turėjau šiandien kopti, manau, dar yra dar viena opcija, žinoma, biškai sudėtingesnė. Nuo ten, nuo tų vartų iki vietos, iki slidinėjimo trasos yra 8 kilometrai, atrodo. Žodžiu, plus sukilimas 400 metrų. Tai taip grubiai į vieną pusę apie 2,5 valandos. Tai tarkim, jeigu pradėčiau kokią 2 nakties žygiuoti, praeitą visą kelią ir tada pradėti kopti, tada visą optimalu suvaikščioti į tą ugnikalnį. Žinoma, prisideda kilometrų. Bet turbūt, kad gali būti, kad kitokio varianto irgi gali nelikti. Tai toksai ekstra atvejis, kuris reikalautų anksčiau pradėti visą kopimą, kad tą tiesiog distanciją nuo trobelės iki kopimo vietos suvaikščioti. Tai matysim, plus. Čia tiek viskas sukrenta, plus. Artėja blogo oro ciklas, artėja krituliai. Daug sniego, lietaus. Nu, ten jau bus sniegas, ne lietus. Tai irgi, kai užpūstys, irgi viskas klausimas, kaip viskas gali pasikeisti. Tai daug klaustukų, mažai atsakymų, tiesiog reikia dabar kol kas važiuoti ir žiūrėti. Ir be važiuojant pasimėgauti tokiais vaizdais. Brolyčiai prasijoja mane. Žuolį. Esmė, kad arklys protingesnis, jisai jaučia, kad aš esu šalia ir traukiasi į kelio šoną. O vairuotojas kaip varo pakrašty. Ne, nu aišku, jam čia sudėtinga kažkaip mane praleisti, bet arklys protingesnis už vairuotoją. Gražuolis, tempia čia tave, Chevroletas. Jau iš tiesų esu netoli. Tai kol kas, kaip ir pravažiavau vieną tokį postelį, bet ten šlovamos open buvo, kaip ir kažkoksai kareivukas buvo, bet ten jokių problemų, sako, važiuok. Tai jeigu tik tiek, tai panašu, kad viskas turėtų būti ok ir rytoj bandysim. Uuuu. Arkliukas biškį padavė gazo. Jam kažkaip nepatiko tas tiltas medinis. Galiausiai atvažiavau nuo to miestelio slėnį iki čia. Blemački, čia apsisuknėjau, čia vos nestrigau, daviau gazo, išjungiau praslydimą, tiesiai vairas, išvažiavau, paskui čia dar, galiausiai šiaip ne taip. Pasistačiau mašiną ant išvažiavimo. Grįžtant iki slėnio bus dvi šlikščios vietos, tikiuosi pravažiuosiu. Mašinytė graži, kaip priklauso, biški pasimalė, bet ok. Tai čia yra dabar karštosios versmės ir ten labai kažkas stipriai rūksta irgi. Nueisim pasižiūrėti. Čia kažkokie konteineriukai, namukas. Aš tikiuosi, čia niekas negyvena. Šiaip, kiek skaičiau, tai čia žmonės, kurie būtent į Kopakė kopė kalną, ugnikalnį. Tai čia jų būna kaip bazinė stovykla. Einam apsidairyti. Nemanau, kad čia kažkas gyvena. O užuodžiu supuvusius kiaušinius. Man sakė draugai, kad Islandijai viskas taip smirda, tas karštas vanduo versmės. Bet kai buvau Laguna Verdei, tai tos versmės nesmirdėjo. Aišku, jos nebuvo tokios karštos. Čia tai panašu, kad jau tikrai karštos. O kiaušinių kai kvepia, blemba norėčiau kiaušinių. Ai ne. Čia man atrodos šiaip garai varo. Eik tu savo. Jo, man atrodos ta karštoji versmė ten kažkur ar ten. Kažkas iš tų. O čia šiaip garai. Ui, gerai atrodo. Alsuojant į žemę. O, lauko tualetas. Čia irgi gerai atrodo. Einam apsidairyti. Čia panašu, kad nelabai kas nori, kad eitų į vidų. Ok. Konteineris. O kaip tą konteinerį čia atgabeno? Tas kelias tragedija. Ok. Dumšaškė. Radau pirmą versmę, štai betonuota gražiai, su vaizdu, bet man per karštą, ta prasme, paviršius dar nieko, bet giliau eina savo, vos kojų nenusideginau. Bet yra dar čia nais vienas. Šitas gal biški bus šaltesnis, neįsivaizduoju. Šitas jau geriau. Tik šitas negilus, manas gilesnis biškiai. Čia jau turi atsigulti, jeigu nori, kad visą kūną apsemtų. Bet karštis geras. Prasme, geresnis negu buvo Laguna Verdei. Laguna Verdei tai ten jau toksai drungnas. Čia tai jau visai not bad. Bet aišku, tas purvas lieka ant tavęs, Bet čia yra va tokių keletą šaltinėlių, kur gali apsiprausti. Tai visai fainai. Aišku, būtų gerai nesusirgti prieš rytojų. Nu viskas, pasipliuškenau. O čia nais nusiprausiau. Čia šiaip net toksai drungnas vanduo bėga, tai pats tas. Vėjuko nėra, tai nesušalau nusiprausdamas. Gerai, fresh, atsigavęs, švarus. Eisim, jaučiu, pasistatyti palapinę, mašina stovi. Tai ugnikalnio pavadinimas Kopakė, Kopakiua. Reiškia sieruotas vanduo, maždaug taip. Nu, manau, viskas aišku, kodėl. Taip yra. Daug čia nais aplinkų sieros. Bet kiek skaičiau, šitie visi garai yra net naudingi plaučiams, net rekomenduotina jais pakvepuoti, žinoma, smirda spausiais kiaušiniais, nu bet natūraliai net nereikia prie jų eiti, jau čia taip kartais užplūsta tas toksai kvapelis. O pats maršrutas iki viršūnės, dabar aš esu 1,8 km aukštyje, viršūnė, kaip rašo, 2,997, kitur rašo 3,1 km, nu kažkas tokio apie 3 km, tai sukilimas 1,2 ir pagal šaltinius tai rašo 4 valandos haikas, iki 4 valandų, tai trumpas. Tikėkime, taip ir bus, nežinau, dažniausiai gaunasi man ilgiau, bet nu matysim, nes iš tiesų pagal sukilimą, kad 1,2 ir pagal distanciją, koks yra maršruto ilgis, panašu, kad kilimas yra gan po truputį, tai gal ir iš tiesų 4 valandos. Sunku spręsti. Bet kokiu atveju gamta tai čia nereali. Toks slėnis. Gražus. Pamėlinavo mano ratai. Nežinau kodėl, kažkaip čia su kažkom sureagavo. Nu, mėlyni ratai. Priderinau prie mašinos. Nu, taip gan stipriai mėlyna. Biškį pasistačiau kitaip, dabar taip išvažiavimą tiesiai. Va, čia ir laužavietė jau yra kažkieno, šikavietė karvių. Žodžiu, viskas viename. Valgai geri, šiki, vienoje stovyklavėtėje. Kažkas komentavo man, statykis mašiną visą laiką, tipo, tą kryptim, kad iš karto išvažiuotum atbulai. Nu, ta prasme, iš karto priekiu mašiną statykis, kad jeigu reikėtų, iš karto bėgtum. Nežinau, kokius ten Desperado filmų prisižiūrėjo. Nemanau, kad tokiose situacijose čia kažkas kažkam būtų aktualu. Miestuose nelabai mėgu, kad kažkas mane pultų, kokie banditai. Kalnuose, kas gali užpulti, nebent karvės. O taip jau yra įvykę Nemuno kelioniai. Tai nelabai matau prasmės statyti, tipo, kad iškart bėgti. Gal kokioje Meksikoje reikėtų. Čia tai nelabai matau to prasmės. Maliesi taip kaip ir aš, o ne? Kitaip čia neįmanoma. O, tu irgi gerai bridus. Nu, valgyk. Netimsiu iš tavęs to žolės. Bet pažiūrėkit, kai čia nes drastiškai žiemužė ateis. 18, 17, 13 ir bam, 4 naktį 1, bam, 3 naktį minus 1, bum, 4 naktį minus 4. Tai jo, ką, turiu 3 dienelės. Čia turbūt visame regione tikėtina tas gali įvykti. Tai, manau, toksai planas. Čia, kaip prašoma, jau maksimaliai 4 valandas iki ugnikalnio viršūnės, nu tai tikėkimės, sakykime, pusę 6 pradedu ir taip grubiai 12 dienos būnu viršūniai. Tada nusileidimas, aš taip įsivaizduoju, kokią pusantros, 2 valandas, tai grubiai 2 valandą jau čionais, stovyklavietėj. Tada dar nusimaudau po tuo kraniuku, tai dar apsitvarkau, sakykime, pusvalandukas, pusė trijų, trečią valandą čionais išjudu. Ir tada 5 valandos iki Lonkimai, ugnikalnis, jo. Tai tada grubiai kokią 8-9 valandą vakaro būnu prie Lonkimai ugnikalnio. Žinoma, jeigu nacionalinis parkas neuždarytas. Ir tada poryt kopiu Lonkimai. Nusileidžiu, važiuoju iki Chaima ir tada užporyt kopiu į Chaimą. Tai čia turbūt idealiausia būtų, jeigu taip išnaudočiau šitas ateinančias 3 dienas, kurios dar bus geros kaip ir, sakykime, gerą temperatūrą, vėjas jau bus koks bus, nes paskui prasidės sniegas, pūgos, taip, ta prasme, jeigu čionais žiemojo altitudė, ten 4 laipsniai, tai viršui bus tikrai minusas ir tikrai bus pripustyta, tai truputį baisoka. Tai jeigu man pavyktų per ateinančias šitas 3 dienas padaryti šitą, tada Lonkimai ir Chaima ugnikalnius, liktontukas. O su juo žiūrėsime, kaip čia gausis. Bet tai čia irgi idealiausia atveju, jeigu nacionalinį parką neuždaryti ir šiaip, jeigu man užteks jėgų ir panašiai. Tai į šitą smeigsim vėliavą rytoj. Vietoje ant tuko. Čia truputį paėjau taip aukščiau keliuku. Žiūriu, dar vieną trobelį. Man atrodo, tualetas. Tai šitą visą žemę priklauso Mapučių bendruomeniai, gentim, net nežinau kaip įvardinti. Mapučiai tai tokie kaip turintis to gal indieno kraujo. Žodžiu, jų protėviai čionais gyveno Mapučių ir dabar jie čia gyvena. Ir jie iš tiesų labai kontaktuoja ir priešinasi valdžiai, nes atseit, čia jų protėviai gyveno, jie čia gyvena, o valdžia ateina, kerta miškus ir panašiai, ir priešinasi. Tai į vidų nelindau, bet jei pasižiūrėsi, tai man čia labiau primena lemtingo posūkio trobelės, grinai. Jau. Tai tiek šitos trobelės, tiek ten apačioj prie tų garų irgi jiems priklauso. Ir jie gan stipriai priešinas ir ne taip, kad kaip pas mus tenai su plakatais, ne, ten su peiliais, ginklais ir panašiai. Ir visokių įvykių būna ir čionais, kur ta gyvenvietė pravažiavau, tą miestelį, ten realiai jų irgi viena didelė bendruomenė. Tai net Andes Handbook rašoma, atsargiai elkitės pagarbiai šitoj teritorijai prieš kopdami ugnikalnį, nes apučiai bet kada gali prisistatyti ir gali paprašyti sumokėti pinigų ir visai kitaip. Sako, gentle, jeigu paprašys pinigų už mašiną ar dar kažką, susimokėkit, nes gali paskui baigtis blogai. Visko gali būti, gali mašinį langą išdaužti, dar kažką, žodžiu, jie gan piktybiškai nusiteikia tiek prieš turistus, tiek prieš bet kas, kas įeina atseit į jų žemės, nors visgi tai yra demokratinė valstybė ir man tas, aš nesu už tai, ta prasme, taip gal ir tavo protėvių čia ir buvo žemė, bet dabar yra demokratija ir yra tavo žemė kažkoks sklypelis, tai joje ir valdyk, o čia dabar jie užsipriežia labai daug tų savo žemių ir tada kovoja prieš visus medkirčius ir panašiai. Aš suprantu, vis tiek viskas yra teisėtai, yra nustatytos ribos, kur vykdyti tą medkirtystę, ir panašiai. Ta prasme, o jie čia tai priešinasi, lyg viskas jų būtų, tai yra tokia didelė šiaip kova. Jie nėra kažkokioje vienoje zonoje. Jie įsimėtė pagrindė vidurio Čilėje ir nežinai, kada gali užsirauti. Tai čia viena iš tų jų zonų. Tai todėl taip sako pagarbiai. Na, kaip anksčiau pasakau, kad Čilė apskritai, jeigu sklypas nėra aptvertas, tu pasistatysi namą ir tam žmogui reikės tave duoti teismą, kad tave iškrapštytų ir labai dar daug šansų, kad tu ir liksi tame sklype, nes tipo neaptverta, bla bla bla. Tarsi labai silpna žemės reforma. Todėl čia taip ir yra, kad vos ne kiekvienas gali už bet kokį vos ne žemės gabalą kovoti ir paskui labai daug iki teisminių dalykų ir silpnai čia šitas dalykas. Tai tikiuosi, ant mapučių neužsirausiu. Nu, būsiu draugiškas. Man atrodo, aš kai važiavau čia į priekį, du iš jų prajojo. Tokie tautiniai rūbai, ta prasme visiškai kitokios išvaizdos tos, tai ant žirgų turbūt, kad jie buvo. Aš taip tik tais. Jie net nelabai mane pažiūrėjo. Jaučiu nepatenkinti, kad čia kažkas su Nisanu važinėja jų keliais. Nu, bet čia nėra jų žemė. Tarsi, ant popieriaus čia nėra jų žemė. Tai man tas truputį taip, nu, kvailoka, kai mes iš Europos atvykę ir žinome, kur yra mūsų žemės ir ką mes galime jose padaryti. Ir kitas dalykas, kur kažkada mūsų protėviai gyveno ir dabar čia šaukti, kad čia mes nieko neįsileisim, tai truputį taip. Dar laukiniai vakarai, tikrai. A ne, laukiniai vakarai. Bet, nu ką, negali visas pasaulis būti vienodas. Kažkas turi būti kitokio. Nu ką, ekstreilas. Dulka. Good. Klausė, ką veiki, kai neturi interneto. Nu, kaip šiandien. Nu ką, gražiuosi vaizdu. Gamta. Ką daugiau veikti? Nu, dar eisiu vlogą susimontuoti. Ir viskas. Ir miegot. Ramybė. Atsiribavimas nuo visų. Trumpam. Girdi tenais tik tolumoj garus šnypščiančius ir viskas. Ir gamtelė. Tik priguliau, pradėjau žiūrėti kalnus ir viskas. Akutės jau klapsi. Tai ką, einu montuoti vlogelį ir paskui miegot, pailsėsiu. Išsimiegosiu ir tikėkimės rytoj nebus kažkokių tvorų ar nesklandumų. Čiau, bičiuliai.